Tai buvo 1944 metais Liepos viduryje. Apsisprendimas buvo trumpas. Vienas kaimynas tikėdavo, kad jeigu bėgsim, tai vienu žodžiu į Vokietiją, iš Vokietijos visuomet grįšim. Bet jeigu pasiliksim, Rusai išveš į Sibirą, tai jau likimas mūsų baigtis bus. Mes iš Lietuvos niekada nevažiavom. Mes ėjom savo nuosavom kojom. Mūsų šeima galvojo vis tik, kada nors Ameriką pasiekė. Aš išvykau ne savo noru. Aš visiškai negalvojau apie jokį važiavimą. Man niekas nebuvo baisu. Nei mirt, nei vargt, nei badaut. Aš tik norėjau bėgti nuo to siaubo. Priėjo žemaitis, jis jį klausė mane, sako, a čia tai jau ta Amerika? Labai mažai kas mokėjo kalbą. Labai mažai kas iš pradžių galėjo dirbti tam kokį nors įstaigos darbą ar kokį geresnį etą. Bet vis tiek pradėjom iš nieko, kūrėm ir darėm. Taip, galvojom, kad karas pasibaigs ir tada grįšim, jeigu išliksim. Mes galvojom visi, kad Lietuva atsistatys, bus nepriklausoma ir mes tuoj pat grįšim. 18 žmonių, 18 likimų. Knygoje manėm, kad greit grįšim. Apie lietuvių pasitraukimą į vakarus per antrąjį pasaulinį karą. Greitai knygynuose.